krepšinio aistruoliai, jūsų dėmesį tiesioginė transliacija iš Prienų. Būtent į šį miestą grįžta didysis krepšinis. Treneriai nuo viso to šleifo atsiribos. Kariniauskas nugarai krepšį, paskrysta ten į Rumbauskas. Ir pirmieji du lengvita peristeriu, kaip žaidė su Panathinaikos. Labai tam ta dvikova buvo. Visi graikų treneriai, graikų komandos to prašo. Čia Džekas po krepšiu. Atsilošęs, pelno taškus ir Bruksui. Pataiko, tai gal nelabai galima ir kaltinti iš tikrųjų iš tokią selekciją. O tai čia Teiloras turi. Arlauskas pro galinę liniją iš viršaus. Visiškai sugriovė su savo saviveikla Votsonas. Oi, kaip Žukauskas Arlauskui išmušo kamuolį, kokias staigios Eigirdo rankos. Kiek nepatogus perdavimas, bet Žemaitis. Ir Žagaras. Arturas Žagaras. Džekas nugarai krepšį. Meta vėl atšokė savo metimą. Šį kartą jis netikslus. Pirminis metimas, jis tikrai galėjo atrodyti. Rinka, žinome, kad ten vienerius metus dirbęs tiek Mariupolyje, tiek klubose. Ilgai negalėjo atgauti sportinės formos, dabar dar nėra idealios. Watsonas turėtų mes nuo lentos, taip ir yra, du taškai greitajame polime, vandens pertraukėlė. Vizuala, gal tritaškai šiek tiek geriau meta, bet naudos duoda mažai komandai. Čia Teiloras smaginasi. Laimonas, būdos aikštelė, geras perdimas Bruksui. Šis kaip gražiai nenuleidžia 10 sekundžių iki pirmos rungtynių dalies pabaigos. Aliupas! Šatė, pirmiausiai ieško perdavimų Žukauskui, tai pavyksta, metimas turėtų būti taiklus, taip ir yra. Jeigu būtų Žukauskas negavęs perdavimą. Andy Jones perdavimas pro nugarą, bet ne Džekui, o Beručkai perdavimas. Ir greitame polimetrise prieš vieną. Žukauskas jau užsileido poziciją arba jautė po išsikeitimo. Čia pražanga ir du taškai po krepšio. Maitis šiandien gan kuplus, yra pelnęs 4 taškus. Gerai, Mekomulu ir deda iš viršaus ir toliau žaidžia. Johnsonas suranda Šimonį. Gerą Šimonį, perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Ramonas Geka prieš Watsoną, kamulį beveik perima Tenojas ir galiausiai perima Šimonis. Taip ir iš viršaus. Jarumbauskas, atsiprašau, ne Šimonis. Lauska, keli pagazvinimai, gyvas driblingas, parkuojasi, meto atšokęs. Kačink, du taškai. Taip, Lekarauskas. Tai Čivilis žaidavo kaip sunkusis polėjas. Tu galėdavo kartais ir pacentruoti. Žalgiris prieš Jonavos Sibet, nepamirškite rytoj 17 valandą. Pilno 14-ąjį tašką. Graži, čia pasvoda ataka, backdooras. Kariniant labai norėjo pilinti 100-ąjį tašką. Jam nėra problemų pavaišinti komandos draugus. Tikrai čia nemažai uždirba. Čia Kozys, Kretingiškis iš pokrepšio. Tu taškai. Ir Kozys dabar. Gerai, tenais užsieninėjo poziciją Mekomulu. Žemaitis iš pokrepšio, kaip per apšilimą. Užtvara nėra, nepataiko beveik iš pokrepšio Dante Johnsonas. Ir tai yra viskas, galutinis rezultatas 111-79, triumfuoja.